tau. Artėjant šventėms, pakalbėkime apie vis labiau Lietuvoje populiarėjantį panetonės pyragą. Tradicinė panetonė. Panetonė su šokoladu. Panetonė su pistacijomis. Panetonė prašmatnioje garsaus drabužių brendo dėžutėje. Panetonė su braškėmis. Pala, va čia jau dabar jau turime sustoti. Ne viskas panetonė, kas panetonė vadinama. Prisipažinsiu, nebuvau didelė panetonės mėgėja iki tol, kol neparagavau tikros Italijos kepykloje iškeptos panetonės. Šiandien mes pakalbėsime, taigi kas yra tikroji panetonė, ką mes perkame Lietuvoje, ar tai iš tikrųjų yra panetonė, ir tuo klausimu mums padės italų ekspertai, kepėjai. Ir kaip visada priminsiu, nepamirškite prenumeruoti mūsų kanalo, spausti patinka, tai jums nieko nekainuoja, užims tik kelias sekundes, bet tai padės mūsų kanalui augti ir vis daugiau žiūrovų galės atrasti mūsų laidas. Questo non è un panettone, questa è una follia, non è il minimo senso. Perché stiamo appunto distruggendo tutte le caratteristiche incredibili che noi vorremmo portarci dietro da quel prodotto. Quindi non chiamatelo panettone, finitela di chiamare panettone queste idiozie. Taigi, kas yra panettone? Panettone yra saldus mielinis pyragas, kuris yra tiekiamas Italijoje kalėdinių ir naujų metų laikotarpiu. Yra įvairiausių legendų, kaip atsirado šitas pyragas, bet garsiausiai yra apie konditerį Antonio, kuris kalėdų laikotarpiu iškepė pyragą ir pavadino jį pan de toni. Pane beje itališkai yra duona, taigi Antonijaus duona. Laikui bėgant šis pavadinimas tapo panettone. Il panettone sostanzialmente è una pasta arricchita, cioè è farina, acqua e lievito arricchite di burro, zucchero e frutta. Questo tipo di impasti è presente nella tradizione di tutta Italia, ma anche di tutto il mondo, di tutta Europa. Tutta l'Europa ha paste arricchite di zucchero e burro con dentro frutta e anche nelle zone del nord Italia sono sempre esistiti questi tipi di prodotti. Io ad esempio sono vicino alla Valtellina. In Valtellina c'è un prodotto che si chiama biciola, che è un panettoncino più denso, più basso, con le uvette, le noci e via dicendo, e anche quello fa parte di tutti, diciamo, i panettoni di una volta. Però il panettone, come lo conosciamo adesso, deriva da un processo industriale del secolo passato, cioè la forma e l'aspetto del panettone attuale, più morbido, più sviluppato, più arricchito, deriva dall'industria. E da lì poi si è sovrapposta la voglia di farlo diventare artigianale. Kas gi yra tikroji panetonė ir kokie ingredientai turi būti tikroje panetonėje? Beje, italai šiuo klausimu yra labai rimti ir jie 2005 metais net išleido dekretą, kuriame tiksliai apibrėžė jo savybės, sudėtį ir nustatė privalomasias ir neprivalomasias dalis bei gamybos procedūrą, kurios reikia laikytis. Kas yra panetona? Tai minkštas konditerijos gaminys gautas natūralios fermentacijos būdu iš natūralaus raugo. Pagal įstatymą, panetonė turi būti miltų, cukraus, šviežių kiaušinių, sviesto, razinų, cukruotos citrusinių vaisių žievelės, natūralios mielės ir druska. Neprivalomai ingredientai yra šokoladas, pistacijos ir, aišku, konservantai, kurias galima rasti industrinėse panetonėse. Sauliau, jūs daug metų gyvenate Italijoje, tai ir žinau, kad jūs pats kepate panetonės. Pradėjau labai seniai, neatsimenu, gal prieš kokius 25 metus. Pradžia buvo nevykusi, turiu pasakyti, nes turėjau teisingų receptų, itališkų, ir dariau viską taip, kaip recepte parašyta, bet namų sąlygomis buvo viena didelė problema. Tešla, kai jinai suminkyta pagal receptą ir jau pakyla 2-3 kartus, jinai yra labai minkšta. Ir jinai limpa prie rankų, jos neįmanoma suminkyti. Reiškia, reikia dėti daugiau miltų. Dėdavo daugiau miltų, dar daugiau miltų, tol, kol nelimpa, kol įmanoma suminkyti.
Viskas išeidavo gerai, tešla iškildavo, bet tai nebuvo panetonė. Tai buvo lietuviškas mielinis pyragas iš tikrųjų. Nes visa paslaptis panetonės, kad tešla turi būti labai, labai minkšta. Ir iš pradžių kepiau panetonės formos lietuviškus mielinius pyragus. Jie irgi buvo valgomi, viskas gerai, bet ta panetonė ir abi dukros sakydavo, ne, vis tik ta, kur nuperki parduotuvėje, yra kitokia, daug minkštesnė. Paskui supratau, kur yra problema ir nusipirkau mašiną, taip vadinamą planetariją, tą su kabliu mašiną, kuri minko tešlą. Kai įsigijau mašiną, pačiais pirmais metais jau man išėjo tikra gera tešla ir tikra panetonė. Panetonės gali būti dviejų rūšių. Industrinės, tas, kurias galime rasti parduotuvėse, ir kepyklose rankų darbo keptas panetonės. Kitaip Italijoje vadinamas artigianale. Na, didžiausias skirtumas yra tešlos kildinimo laike. Industriniai panetoniai skiriama tik 12 valandų kildinimo. Kepykloje tešla kildinama nuo 20 valandų iki 72. Procesas yra ilgas. Mažiausiai reikia paros laiko. O dar geriau tai gal 30 valandų. Nes gera panetonė turi iškilti, pradedant nuo mažai tešlos, jos vis daugiau, ir ji turi pakilti kokius 4 ar 5 kartus, gal geriau 5 kartus netgi. Sì, ho iniziato a fare il panettone più di 10 anni fa, all'inizio con scarsissimi risultati come tutti, perché è un processo complesso, anche perché il panettone non è solo panettone, non è solo la difficoltà di quei 2 o 3 giorni, ma è anche il lievito madre. Che presenta difficoltà tutte sue e se lui non è a posto anche quei 2 o 3 giorni di processo del panettone rischiano di essere difficoltose di non andare a buon termine. Tu puoi avere puoi fare tutto bene nel processo del panettone, ma se il lievito madre non ti aiuta non viene quello che dovrebbe venire. Saperlo tenere correttamente, saperlo comprendere e averlo sempre al giusto punto non è semplice, bisogna già essere esperti anche solo di quella parte iniziale. Quindi immagina un prodotto che necessita di 3 giorni di lavorazione, una lavorazione che non è per nulla semplice e che ha bisogno di un ingrediente, cioè il lievito madre, che non è che te lo inventi il giorno 1. Deve essere una cosa che hai capito, curato e coltivato per giorni, settimane, mesi. Skiriasi ir galiojimo laikas. Tikra panetonė, jeigu ji ir gerai supakuota, sandariai, hermetiškai, mėnesį gali išsilaikyti, tikrai nedaugiau. Panetone artigianale sono 30-40 giorni. Non ci sono conservanti, anche se poi per legge uno li può mettere nei prodotti che si chiama panettone, però tu quando fai un panettone senza conservanti, senza nulla, generalmente dai quella data di scadenza. Se inizi a vedere che su un panettone che compri c'è una data di scadenza a 4 mesi, qualcosa c'è. E non è che ci sono cose che ti uccidono, Non è quello. Però ricordiamoci sempre che nel panettone come nella vita spesso la coperta è corta, si dice in italiano. Pažiūrėkime, ką rašo prabangių, net 60 eurų kainuojančių itališkų panetonių pardavėjai Lietuvoje. Brandintų piragų galiojimo laikas ilgas. Įdomu, ką reiškia tas galiojimo laikas ilgas? Che se tu fai una cosa di grandissima qualità, di grandissima attenzione, non può durare un anno. Dekretas taip pat nustatė kainas. Panetonė parduotuvėse turi kainuoti nuo 3 iki 15 eurų. Rankų gamybos turi neviršyti 30 eurų limitą. Pasidomėjo, o už kokiagi kaina Lietuvoje parduodamos panetonės? Na, tos fancy panetonės, gražiai pakuotos. Štai šios panetonės kaina Italijoje. Beje, pagal dekretą negali viršyti 30 eurų sumos. Ir toliau žiūrime, už kokiagi kainą parduodamas šis pyragas Lietuvoje. Beveik 2 kartus daugiau. Gal man reikėtų pradėti pardavinėti panetonės Lietuvoje?
Jeigu dar neužprenumeravote mūsų kanalo, siūlau jums padaryti tai kuo greičiau. Čia įdomi ir nenobodžiai pasakojame apie gyvenimą Italijoje. Questi sono dei presepi di panettone, ordinati per Natale, già finiti e decorati. Bellissimi. Cosa succedeva quando avevo 13 anni, quindi sono quasi 40 anni. Da quanto tempo faccio il panettone? Sì, da sempre. Sì, da sempre. Sì, sempre fatto. Diciamo che noi piccoli artigiani ci cerchiamo di fare un prodotto di nicchia rispetto a quello industriale. Quindi, anzi, ultimamente negli ultimi anni sta crescendo la vendita dei panettoni artigianali. Nusipirkau iš parduotuvės industrinę panetonę paragavimui. Beje, ši panetonė įeina į dešimtuką geriausių industrinių panetonių Italijoje. Tai brandas Mota. Ši panetonė kainuoja tarp 5 ir 6 eurų. Tai nėra tradicinė panetonė su šokoladu. Beje, jos įvertinimas portaluose yra 62 iš 100. Taigi, kaip industriniai panetoniai, visai neblogas įvertinimas. Dabar mes pasižiūrėsime, koks yra galiojimo laikas ir kokia yra sudėtis. Galiojimo laikas yra iki 24 metų balandžio mėnesio. Turint omenyje, kad jinai buvo daug anksčiau iškepta, greičiausiai 2-3 mėnesiai, prieš aš ją nupirkau gruodžio pradžioje, tai jos galiojimo laikas, aš manau, kaip minimum 8 mėnesiai. Rašo, kad prodotto dal forno a lievitazione naturale, taigi kildinimas ir mielės turėtų būti natūralios. Kaip matome, ingredientai yra visai neblogi. Miltai, cukrus, natūralūs kiaušiniai, sviestas, kas yra labai svarbu panetoniai. O paskui prasideda alkoholis, konservantai, saldikliai, ko jūs nerasite tikroje kepyklo iškeptoje panetonėje. Bet sudėtis visgi nėra tokia jau bloga, nes yra tikras sviestas, tikri švieži kiaušiniai. Beje, tai nėra reklama, aš nieko nereklamuoju, tiesiog norėjau palyginti sudėti gamyklinės panetonės. Ta sudėtis nėra bloga, bet skonis vis tiek skirsis nuo tikros kepyklinės panetonės. Galiojimo laikas yra labai ilgas, tai reiškia, yra visokie konservantai. Skonis visiškai kitoks, aišku. Taip. Šviežia iškepta ar namuose, ar geroji kepykloje turi visiškai kitą skonį, turi tikros panetonės skonį. E poi industrialmente vengono fatti anche alcuni buoni prodotti. Il problema è che anche la definizione panettone artigianale non è detto che per forza implichi un panettone di qualità. Però se tu usi un semilavorato, cioè una farina che ha già dentro di tutto e ingredienti che magari non sono al top, tu puoi chiamarlo comunque panettone artigianale. Però anche lì ti perdi alcune sfaccettature per avere un prodotto così unico. Ci sono alcuni panettoni industriali che sono buoni, alcuni panettoni artigianali che sono invece una schifezza. Pakalbėkime apie Lietuvoje kepamas panetones. Na, kol kas vadinu jas panetonėmis, bet patikrinus sudėtį nuspręsiu, ar iš tikrųjų jas galima vadinti panetonėmis. Atidarau sudėtį kai kurių Lietuvoje kepamų panetonių. Iš mandagumo nesakysiu, kas kepa šitos pyragus, bet pasirinkau tik tuos pyragus, kurie buvo užvandinti panetonėmis. Itališkas pyragas panetonė su razinomis, sudedamosios dalys. Maltodekstrinas, fruktozė, cukrus, dar įvairiausi priedai. Kiaušinio milteliai, kiaušinio trynio milteliai. Pačioje pabaigoje jau kiaušiniai. Ką tai reiškia? Kad didžioji dalis sudedamųjų dalių yra kiaušinio milteliai. Tradicinė tikroje panetonė turi būti tik švieži kiaušiniai. Paskui mes matome margariną. Ne, tai nėra panetonė. Esminė panetonė sudedamoji dalis yra sviestas ir niekaip margarinas. Žiūrim kitą. Sudedamosios dalys. Mišinys fermentuotiems mieliniams gaminiams. Krakmolas, bulvių kukurūzų, augalinės skaidulos, ryžių miltai. Kokiagi išvada aš galiu padaryti, kad industrinės
itališkos panetonės turi geresnę sudėtį nei Lietuvoje kepti šie mėlyniai pyragai, kurie beje nėra panetonės. Paslaptis dar yra, kad labai mažai reikia dėti mielių. Ne taip kaip į lietuviškus pyragus. Lietuvoje dabar šiuo metu yra labai išpopuliarėjusi panetonė. Jūsų manimo Lietuvoje parduodama panetonė, ar iš tikrųjų yra ta tikroji panetonė? Ne tik Lietuvoje, ir Italijoje tas pats. Visi supermarketai jau dabar užversti industrinėmis panetonėmis, kurios kainuoja nedaug, 5-6 eurus, visokiausių ten markių, Bauli, Mota ir ko tik tai nori, ir visokių kitokių, bet jos nėra tikros panetonės. Tai yra industrinis produktas, kurį pradeda kepti Sicilijoje rugpjūčio mėnesį. Ir kepa iki dabar, jis yra, kaip aš vadinu, kaip vatinė duona. Su konservantais, aišku, taip kaip Mulino Bianco vatinė duona, kurią nusiperkiu ir supakuotai, gali stovėti metus laiko. Bet ir Italijoje, ir, manau, Lietuvoje yra tikrų panetonių, čia jos vadinamos artigianale panetonės. Yra didelių firmų, pavyzdžiui, Milano Tre Marie yra firma, kuri kepa panetonės. Bet jų kaina prasideda nuo 15 eurų čia, Italijoje. Lietuvoje turbūt dar daugiau. Jos taip ilgai nestovi, jos yra daug skanesnės, tai yra tikras produktas. Ir yra visai mažų kepiklėlių, kurios labai nedaug kepa panetonių, kainos nuo 25 eurų ir daugiau, jos yra pačios tikriausios, tokios kaip aš iškepu namuose. Taip, ir Italijoje yra dabar visokiausių. Su braškiam dar nemačiau, bet su figomis, su šokoladiniu kremu, ten dar su kažkuo visokiausių variantų. Bet didžioji dauguma italų renkasi klasikinę tikrą panetonę. Tikra panetonė yra razinos ir cukatai. Questo è un processo molto particolare che porta a caratteristiche molto particolari, cioè il panettone non è una brioche. Il panettone è una mollica, ha degli aromi, ha delle strutture che sono completamente diversi. Se noi queste caratteristiche le perdiamo, che sia per utilizzo sbagliato del lievito, che sia per farciture strane, che sia per qualsiasi altro motivo, noi non stiamo facendo più quel prodotto lì e non rispettiamo più quelle caratteristiche che lo rendono un prodotto unico nel suo genere. Settimane, mesi per curare un lievito madre fatto bene. 3 giorni di lavoro complicatissimo per ottenerlo. Una mollica, una struttura, un prodotto che non c'entrano nulla con qualsiasi altro prodotto che possiamo fare. E poi io distruggo tutto riempendolo di crema. Ma anche se fosse una crema ottima, Non trovo più quella mollica, non trovo più quella struttura, non trovo più quell'aspetto e non trovo più quella forma. Perché poi a quel punto il panettone, a cosa serve fare bene il panettone? Non serve più. Perché io faccio un bel pan brioche in 5-6 ore e va bene lo stesso. Tanto lo devo stiringare, si dice, con cioccolato, Nutella, creme. Cari spottartume, cari chieto a Cisvelgte. Pirmiausia, pasižiūrėti į galiojimo laiką. Jeigu galioja metus, tai geriau nepirkti. Mėnuo gali būti nedaugiau, 1,5 mėnesio, tai yra maksimum. Ir paskui kaina, jeigu Italijoje gera panetonė prasideda nuo 15 eurų ir 20, tai Lietuvoje, aišku, bus brangiau, bet nereikia 100 eurų tikrai. Sapere da una parte cosa è un panetone perché l'hai studiato e provarne uno che dovrebbe essere un esempio di panettone fatto bene. Quando lo tagli un certo tipo di mollica, non deve essere piccola e sbriciolosa e non deve essere neanche gigantesca l'alveolatura. È una mollica che quando la tiri si sfilaccia, senza sbriciolarsi. Al sapore devi sentire il burro, delicato, non deve sapere di alcol. Na, rezumuojant. Išvadas galbūt pasidarykite patys. Kiekvienas turi teisę pirkti, ką nori ir už tokią kainą, kurią gali sau leisti. Bet, kaip sakytų tikras italas, jeigu jūs dedate ant picos ananasą, tai prašau, nevadinkite to pizza. Jeigu jūs dedate į pyragą braškės ir margariną, tai prašau, nevadinkite to panetone. In questo mondo dove abbiamo così tanta influenza dai social, così tanti stimoli, se noi non creiamo una nostra base critica culturale forte,
rischiamo di essere bersagliati e distrutti da cose che non hanno senso. Na, gal ir kainų skirtumas jūs privers susimastyti. O aš jums linkiu gražių švenčių, Buon Natale ir saldžių panetonės pyragų. Iki, čiau! Jeigu dar neužprenumeravote mūsų kanalo, siūlau jums padaryti tai kuo greičiau. Čia įdomiai ir nenuobodžiai pasakojame apie gyvenimą Italijoje.